Sprendimas neblaiviam sėsti prie vairo dabar jau buvusiam kriminalinės policijos viršininkui Algirdui Matoniui kainavo ne tik karjerą, bet ir sočią senatvę. Iš pareigų atleistas Matonis neteko teisės į 3000 litų galėjusią siekti pareigūno pensiją. Patyręs kriminalistas ko gero kelerius metus nebegalės pats sėsti prie vairo ir turės sumokėti baudą už vairavimą išgėrus. Jis yra atleidžiamas už pareigūno vardo pažeminimą. Ir reikia pasakyti, jog konstatavus pareigūno vardo pažeminimą, iš tikrųjų generalinis komisaras neturi jokio pasirinkimo, nėra galimybės taikyti kitokios nuobaudos. Tai reiškia, kad jisai atleidžiamas, jis neišeina į pensiją, jisai reiškia, yra atleidžiamas ir jisai negaus pensijos kitų socialinių garantijų. Matonis patikrinimą vykdžiusiems pareigūnams aiškino, kad neblaivus iš Druskininkų į Vilnių ryžosi važiuoti gavęs svarbios informacijos, kurią norėjo nedelsdamas pranešti generaliniam komisarui Sauliui Skverneliui. Generaliniam komisarui Algirdas Matonis paskambino tik tai tuo atveju, kai jau buvo sulaikytas policijos pareigūnų. Ir visos tos insinuacijos, kad buvo susitarimas kažkoks, tikrai tokio dalyko nebuvo. Buvęs generalinis komisaras Vytautas Grigaravičius ir vidaus reikalų ministras Dairis Barakauskas neslėpė, kad jiems šios istorijos užkulisiai kelia abejonių, ar Matonis netapo į jo kėdę nusitaikiusių kolegų provokacijos auka. Tačiau net ir tokiu atveju Matonio poelgis negali būti pateisinamas. Lietuvos Respublikos įstatymai visiems galioja vienodai, tame tarpe ir Matoniui. Tas įvykis su juo yra nepateisinimas. Aišku, kur daug žmonių, kur daug pareigūnų, ten tikėtina, kad atsiranda visko, nes siekia kiekvienas žmogus su savo norais, ketinimais, ambicijom ir kartais pamatuotum, kartais nepamatuotum. Matonį į kriminalinę policiją pakvietęs Grigaravičius tikina, kad nors nepakeičiamų pareigūnų nėra, Matonio nuopelnai policijai yra milžiniški. Esą ne vieną nusikaltėlį už grotų pasodinęs kriminalistas vertinamas ne tik Lietuvoje. Pareigūnų profsąjungų pirmininkas sveikina departamento ryžtą kovoti su neblaiviais kolegomis, nepaisant antpečių. Tačiau nuogąstaujama, kad menkus atlyginimus gaunantiems pareigūnams keliami per griežti reikalavimai. Palyginti pavyzdžiui su įstatymus pažeidinėjančiais politikais, kurie net įkliuoja prie vairo neblaivus, toliau lieka Seime. Kelti aukščiausio lygio, sakykime, reikalavimus, ten, sakykime, ir kad ir skaidrumo, ir kad turėtų nenusižengti, nenukrypti, yra pakankamai, toks neadekvatus, kada tuo tarpu yra politikai, kurie elgiasi kaip nori. Ateityje turėtų, kaip čia, ir mūsų valdžios institucijos, ir vadovai galvoti apie tą dalyką, kad visgi tokių specialistų paruošimas yra tikrai net ne dešimtmetis. Ir švaistytis jais be abejonės yra didžiulė prabanga. Matonis į skandalą buvo įsivėlęs ir prieš 2 metus, kai paaiškėjo, jog kriminalinės policijos viršininkas biografijoje nuslėpė, kad anksčiau dirbo KGB. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.